Gamtos fotografas Marius Čepulis populiarumu ko gero galėtų varžytis su bet kuriuo žinomu dainininku ir dar neaišku, kuris laimėtų. Tokia išvada padarėme, kai atvykus į vieną Utenos bibliotekų pamatėme sausakimšą salę fotografo gerbėjų, kurių dalis stovėdami už durų klausėsi žinomo vyro kalbos. Visi norintieji paprasčiausiai netilpo. O mes džiaugiamės, kad užimtoje dienotvarkėje Marius rado laiko pokalbiui su Vacyte. Tai sveiki, aš esu Vacyte. Labas, Marius. Tai norėjau jūsų paklausti pirmo klausimo, tai kaip susidomėjote fotografiją? Kaip susidomėjau fotografiją? Mano dėdė buvo fotografas ir jisai turėjo visokios įrangos, kurios dalį sugedusius man duodavo su broliu. Tada mes lysdavom į vonę su tą įrangą ir darydavom visokias nuotraukas. Tai yra, mums pats įdomumas buvo ne fotografuoti, turėjau seną fotoaparatą kažkokį, o greitai nubėgdavau į lauką, sufotografuodavau ten senelius, oškas, šunis ir greitai su tą juostą grįždavau ir pats įdomumas buvo daryti nuotraukas. Tai yra ryškinti, fiksuoti ir taip toliau. Ir paskui jau žiūrėti, kas ten gaunasi. Nes pats didžiausias pasaulio stebuklas man tada buvo pamatyti, kaip iš kalvose atsiranda vaizdas, kurį tu kažkada tai matei kažkur. Tai buvo wow. O paskui pradėjau domėtis gamta ir tada tapau gamtos fotografu, nes man vis dar patiko fotografuoti ir jau dabar sergu ta liga virš 30 metų. Koks gyvūnas yra pats netvarkingiausias? Pats netvarkingiausias gyvūnas pasaulyje yra ko gero, kad aš. Žmogus. Nu, toks mes rimtai. Jau toks nevalyvas, kad siaubas. Nu, visi pakankamai tvarkingi, susilaižę ir gražus. Jo, aš netvarkingiausias vis tik. Tai Lietuvoje dažnai vartojama sąvoka tvarumas. Ką jums reiškia? Kai visi šneka apie tvarumą, dažniausiai kalba apie tai, kad reikia elgtis kažkaip tai ekologiškai, kad reikia ten rušiuoti, kad reikia elgtis gražiai, kad reikia truputėlį mažiau vartoti. Man truputėlį tvarumas asocijuojasi su ilgamžiškumu. Tai yra vartoti produktus, kurie yra ilgamžiai. Tai yra neišmetinėti fotoaparatas, jeigu nepafotografuoji vieną dieną, tai iš karto neišmeti, o palauki dvi dienas ir tada išmeti. Jokauji. Sutaisai. Baldai sulūžta, ne, tu juos iš karto nemeti per langą, o ant kaimyno, o tu juos suremontuoji ir tada turi toliau. Džinsai suplyšta, užsikliuoji klyną ir toliau vaikštė. Čia turbūt yra tvarumas ir dar truputėlį saiko turėti. Neimti bet ką ir pirkti bet ką, kad turėti daug. Mums reikia saikingai gyventi, vat tvarumas yra saikas, turėti saiką. Ar turite šeimoje įpročius, kad sutaupyti? Jo, tai nuo paprasčiausių dalykų, nuo maisto gaminimo, ne, tai kai tu gamini maistą keliom dienom ir paskui tu jį visą sunaudoji, tai vienas dalykas, nes maisto mes daugiausiai švaistom turbūt iš visų, tada, aišku, ten visų rūšiavimai čia turbūt net nebėra klausimo. Kai vieną kartą ne į tą konteinerį įdėjau šitą kiaušinių dėklą, tai vos galvo negavau nuo savo vaiko. Elementus kokius nors išmečiau ne ten, kur reikia, vėl jo Jėzus Marija, tėtis žinojo, kad ten yra, kur surinkę tuos elementus ir kur reikia išmesti ir taip toliau. Arba visokios panaudota elektronika, tai čia net klausimų nėra. O daugiau naudojam saikingai, jeigu reikia žaislų lieka, pavyzdžiui, pas vaiką, atiduodam kitam vaikui. Mūsų giminė faktiškai tuos pačius rūbus jau nešioja jau kelinta karta, ypač vaikų rūbus, kur daugiausiai išmeta, kur auga, kas ten, kas dvi dienos tas vaikas pailgėja po 10 cm. Tai vat baigėsi rūbeliai, jie nebetinka, juos atiduodi kitam vaikui ir vat taip pat ir naudojasi. Arba naudoji panaudotus rūbus, panaudotus daiktus. Pusė mano baldų yra panaudotų visokių. Laimėjote atliekų kultūros metų kūrėjo titulą. Ką jis jums reiškia? Svarbiausias dalykas, ką man tai reiškia, kad žmonės mane stebi, reiškia, kad mato, ką aš darau, mato, kad vertina, ką aš darau, ir man tai yra dar paskata elgtis dar geriau ir bandyti toliau šviesti žmonės tiek apie Lietuvos gamtą, tiek apie tą patį tvarumą. Pats esate 4 vaikų tėtis. Ir ar kalbate su savo vaikais šią temą apie žemės išsaugojimą ir tvarumą? Jo, aš turiu 4 vaikus, kalbu su jais apie daug visko ir niekada nekalbu apie žemės išsaugojimą, savo vaikus mokau nesaugoti žemės. Žemės nereikia saugoti. Žemė puikiai pati apsisaugos, kaip jin išgyveno 4 milijardus metų be mūsų, puikiai išgyvens dar 4 milijardus be mūsų. Ir ne čia yra esmė, mes turim save saugoti kaip rūšį. Ir būtent aš vaikus savo mokau, kad mes turim išsaugoti save. Ir būtent elgdamiesi protingai, nešiukšlindami, neterždami, vartodami saikingai savo išteklius, mes prailginam savo gyvavimą žemėje. Tai yra pagrindinė sąlyga, dėl ko mes čia dar gyvensim kokį 10 metų. Jokauju, gal net 50, gal net 100 ištemsim, o jeigu dar geri būsim ir 1000 visą. Tai va, tai čia mes tik tai galim prasilginti savo laiką, gyvendami saikingai ir protingai.
Ačiū labai ir noriu palinkėti jums sėkmės kūryboje. Ačiū labai. Labai geras interviu.